Na va, įsivarėm celą. Labai nustebau, kaip durys atsidaro. Niekada nečiupinėjau celo šiaip. Tai su tokiais dvigubais lankstais, kaip spintelės virtuvės būna. Šiaip dar reikia mums apsitarti, ką mes čia prie jo darysim. Tiksliau, gyčio nėra, tai kol kas neaišku. Bet žinau, kad vibro garso izoliacija, tai duris ardomės, aišku, iš karto garsiakalbiai keisis. Tai galim žiūrėti, kas čia kiek kur tilps, ieškoti vietos procesorių ir panašiai. Čia reikalai juda ta linkme, kad pilna dulkių. Nežinau, kas čia matysis, kas nesimatys, bet žodžiu, ruošiam, špakliuojam. Portas tas toks jau biškiai aptvarkytas, bet dar reikės jam dėmesio. Nu, bet kokiu atveju po truputį mes jį išjudinsim. Tai vat, einam ardytis celą ir žiūrėsim, ko čia gausis dabar. Tai mes dar realiai nieko net nepradėjom daryti, o jau matom, kad bus čia problemų. Visas salonas šiaip, to prasme, surinktas, nežinau kaip čia kažkur, bet ypatingai durų apdailos, tai yra labai pavargę, viskas sulūžę, ten suplyšę, tiesiog ant klijų pasodinti tokios vietos. Pavyzdžiui, dabar pamačiau, kad lango pakelėjo rėmelis iš vis net nėra prisuktas vieno vietoje. Tai bus tokių niuansų čia, kaip pasakė Mantas, sako, ne tik audio aparatūros montavimus, bet automobilio remontas dabar bus. Dar mažai vietos. Netinka. Nu, šitą galėtume per dorint, bet per mažą. Let's come back to you. Tai kaip ir maždaug nusprendėm, tai plius minus sistema kokia bus. Gytis čia papjaustė jau korpusiukus. Sako, visi pradės čia dabar mūsų nekesti rėkt, kad nedaro medinių žiedų, o naudojam originalius. Bet aš, pavyzdžiui, nematau nieko blogo tame, nes vat į šitą nišą, šitą tarpą padarysim likščiai, ko pripilsim. Ir jis bus tikrai neką silpnesnis. Garsiakalbiai kas? Micro Precision 7 serijos priešbos įdės, sakykim, brangesnis variantas. Nebus ta sistema surinkta iš pigių komponentų. Aukštadažniai irgi dėsis Micro Precision 7 serijos. Kaip mes mėgstam sakyt, kūrybinis bardakas, bet jau neišvengiamai darysis kažkokie podiumukai, nes čia montavimo galimybės yra labai prastos. Tik tai mažus be korpusius aukštadažnius gali įkišti. Tai kaip ir sistema turi būti truputį rimtesnė. Montavimo vieta čia bus procesoriaus. Labai gerai gaunasi, viskas yra CD changeris ir pats procesorius iš ilgio čia tinka. Aišku, šitą karkasą visą reikės perdaryti, truputį papjausti, bet labai labai viskas čiki. Nuo pačio CD changerio kraštas yra čia, tai aukštis yra, nu, vat, sakykime, per delną su trupučiu net, tai mes laisvai ten iki čia kažkur turim vietos, tai jam ten ir aušinimo visko pakaks, plus ten keurai į kitur. Tai bėdų nebus, man tas paklijavo duris, tai čia kaip ir viskas aišku, 4 mm bronza ir tada integra garso izoliacija. Dabar valos į kitas. Ardžiau galą. Blemba, žinokit, nemėgstu kupų ir kabrikų. Užkniso mane vat šitos vietos, visos dar kaip būna čia diržai išvažinėja ar kažkas, tai labai komplikuota. Bet kaip be būtų keista, šito automobilio problema didžiausia tai buvo galinių atlošų išėmimas. Ten tokia šūdina vieta yra ir daug turėjau žiūrėti ir tutorialų ir visokių video, žmonės kiti taip jausto palangę, tiesiog išpjovas daro, kad ištrauktų ir viskas ir palieka tuos headrestus. Na, taip aišku, jau mes negalėjom daryti, bet žodžiu, ten išsijėmė, tik reikėjo pažaist. Neveikia, beveik niekas šitam automobiliui neveikia, kas liečia visus pritraukėjus, užrakinimus ir taip toliau. Už tai yra atsakinga vakuuminė pompa, aš pats kaip turėjau ESA,
Tai turėjau problemų su tuo ir žinau, ką reiškia. Pakeičiau, radau sudegusį saugiklį, pakeičiau, bet kol kas labai daug kažko nepadarė, tik tai, kad pradėjo veikti bent jau šitas dalykas. Tai nežinau. Pabandysim paieško dar galų, nes savininkas ir pat žino, o tavo kuminė pompa yra atsakinga už pritraukėjus, už užrakinimą, atrakinimą automobilio, nes stovi ant vakumų šitie dalykai, sėdinės ten pripučiamos šonų visos nesąmonės, kur prilaiko tipo kūną irgi yra ant vakumų, pritraukėjas bagažinės ant vakumų, net ir šitie ant vakumų valdosi pagalvėlės. Ai, tai va tos veikia dabar, kaip saugiklis pasikeitė, tai tos veikia. Tai žodžiu, tokia situacija. Taip, išsiėmėm žemadažnį originalų. Žmonės užsienio forumuose verkia, kad labai daug kardyt. Nu tai jo, reikia ten pasižaist. Žodžiu, tai darom kitą pusę. Klijuojam, vesim laidus. Ir mus čia labai stebina ir gazdina oras. Kaip ir nieko baisaus, nes mes nelaukia, bet pila tai kaip iš kibiro. Net girdisi. Nu ką, jau gan senokai rodžiau kažką tai iš daiktų, ką turim parduodam. Tai šiandien biškį parinkau, ką pardavinę, ką gal bus to, ką parodyti biškį įdomesnių daiktų. Nuo ko pradėčiau jums dabar? Dažnas automobilių garso mėgėjas tikrai žino bent jau šitus garsiakalbius. Tai čia yra Canspeako 18V. Labai senas garsiakalbis, labai daug metų naudojamas ir turbūt vienas iš pačių populiariausių priešbosių pasaulyje aplamai. Nes labai vykęs garsiakalbis, jisai, manau, kad netoli net mano amžiaus yra, kada yra pradėtas kurti. Šitą garsiakalbį buvo galima pamatyti su čiutki tokiu magnetu ir biški kitokia išvaizda su impregnuotu difuzorium. Alpinos SPX Z18 T serijoje. Realiai beveik tas pats garsiakalbis. Aš esu naudojęs tiek šitus, tiek ir Alpinos, tiek ir 8 ohmų. Žodžiu, visas serijas esu mašinui naudojęs ir yra labai geri garsiakalbiai. Labai mėgsta žemai groti, daug jėgos turi į vidurį. Nu, iki dvijos tai galima naudoti, mano varžybinė sistema buvo su šitais garsiakalbiais paskutinė ir revelatorių tvytais. Tai už savo pinigus tai tikrai žiauriai geras garsiakalbis visom prasmėm. O čia yra jo naujesnė versija. Tai matom skirtumą, aišku, automobiliui labai yra netinkamas dalykas, tai montavimo gylis. Nu, bet esu montavęs ir šitus, ir dėjęs, ir savo, ir realiai šitas garsiakalbis, nors ir brangesnis yra, nežymiai, bet brangesnis. Bet jisai yra visom prasmėm po biškiuką geresnis garsiakalbis negu šitas. Matom iš karto neadimo motorą, galingesnis motoras. Šitas turi daugiau eigos negu šitas. Dabar galvoju, ar čia... Nu, taip akivaizdžiai nepamatysim. Čiut minkštesnė pakaba turi 18 VU. Šitas yra konkrečiai su aliuminio difuzorium. Mano galva, kas eina į mašiną į 6,5-7 colių vietą, tai čia yra labai super pasirinkimai, aišku, brangus, bet garso kokybei tikrai labai geri pasirinkimai, nes sakau, šitą tai labai daug metų rusai naudoja, Azija naudoja, Scanas irgi turi dar vieną versiją 16V Gold serija, tai jisai biški kitoks, su, irgi su neodimo magnetu, bet parametrais realiai biški nusileidžia tiek šitam, o ypatingai šitam. Šito yra labai įdomus dizainas, mano galva, tai čia čiutne meno kūrinys. Čia yra pavyzdys, kaip garsiakalbiai turi būti kuriami. Nes tiek motoro struktūra, tiek magnetas, tiek voro ventiliavimas, difuzoriaus ventiliavimas, čia yra viskas, kuo labiau atvira padaryta, kuo labiau, kad garsiakalbis kvėpuotų į nugarą. Ne tai, kaip matom, kai kurių automobilinių garsiakalbių gamintojų, kur čiutne garsiakalbis savo basketo
viduje yra čiutne dėžiai. Tai čia yra tikras pavyzdys, kaip garsiakalbiai turėtų būti gaminami. Šičia irgi nepaslaptis, irgi matosi, aišku, čia voras yra labiau paslėptas, difuzorius irgi, nes va čia pažiūrėjus, matosi, kad tiesiog visas rautas kuriamas nuo voro, nuo difuzoriaus, kuo aptakiau, kuo gražiau, kad išsisklaidytų už garsiakalbę ir kad galinė siena, kuo būtų toliau. Nu, bet žodžiu, apie šitus tiek, čia toliau jau berods esu filmavęs, geri garsiakalbiai patinka man šitie TBM-ai, aišku, gan specifiniam naudojimui, bet tikrai labai geri garsiakalbiai, kaina vėlgi yra niuansas. Viduriukai, lema, buvau pamiršęs kokią lengvį. Focal Utopijos M serija irgi tikrai neblogi, bet čia žmonių pasirinkimas naudoti ar ne. O va čia turim tokį labai retai sutinkamą garsiakalbį. Čia yra Mundorfo AMT, kaip galima sakyti, net ne garsiakalbis, o realiai diafragma, kapsulė visa. Bet jį galima naudoti ir taip, jį galima dėti į open baffle ar dar kažką, nu bet kaip, realiai mašina irgi yra sumatęs ant stalų, kaip montuoja žmonės. Tai buvom pasijungę labai įdomių efektų ir dalykų galima padaryti su šitų garsiakliu, galima kad ir vatai vadėti į panelę ir groti į langą. Labai gal ir norėčiau pabandyti tokių dalykų, nes nesam eksperimentavę tokiais principais, bet brangu. Tikrai žiauriai brangu, šitų garsiakalbių komplektas yra apie netoli 2000 eurų. Gal kažką tai kažkada ir sugalvosiu pabandyti, arba į stoikę galima šonu dėti. Bet šiaip čia yra būtinis garsiakalbis. Būtį norėčiau irgi pabandyti, kaip vidurį naudot labiau. Nu, jisai žemai nemėgsta groti, bet sugeba artimą lauko kolonėliam būtų galima tikrai kažką tai sugalvoti. Ką daugiau turim? Senuką, kurį vėl turiu. Turėjau labai daug savo laikų šitų grotuvų, gal 20-30 vienetų. Čia yra mano galva geriausias automobilinis CD grotuvas, koks buvo turbūt iki dabar, jeigu kalbant apie kompaktą, tai turbūt geriausias jis ir liko, tai jisai galimai eis į mano Volvo sistemą šitą su šitų DSP. Dar niekaip nerandu laiko prieiti prie tų dalykų. Dabar eisiu padirbti ir gal kitą savaitę, manau, kažką tai bandysim padaryti su Volvo jau dėl žemadažnių. O šiam kartui iš daiktų, nežinau, turbūt užteks, kai turėsiu vėl kažką įdomą parodyti, padarysim. Ha ha ha!